Sakoma, kad kiekvienas išmintingas žmogus gyvenime ieško mokytojo, tokio mokytojo, iš kurio būtų galima semtis išminties. Brolio Antano ir Jono Juškų muziejaus kūrėjas Arūnas Sniečkus sako, kad savo mokytoją jis surado šiame namelyje, kuriame prieš beveik porą šimtų metų gyveno kunigas tautosakininkas Antanas Juška. Bet kokiu atveju, kalbant apie tą mums labiausiai rūpimą žmogų Antaną Jušką, apie kurį tyrinėtojų darbai kalba, kad yra žymiausias lietuvių tautosakininkas, kalbininkas, etnografas, leidybininkas, na ir aišku ir kunigas. Gal net ir pirmiausia nuo to reikėjo. Tai šios sienos, Baltijai ir didžioji dalis mūro šio namo matė tą žmogų. Ir matė ne tik Antaną Jušką, bet ir panašu, kad ir Joną galėjo matyti. Matė Balančių, Vaižgantą, Čiulionį, Smuizinavičių, Vidūną, Salomėją Nėrį, Kazimieras Jaunius tremtyje šiame name gyvenęs, tiesa trumpai labai, Būniną, Rerichą. Ar tikrai Kuzmas, Bidzinaičių, kalba, kad išgažiu Kuzmą, daugybę žmonių galima vardinti. Gyvenęs netgi čia caros mensargybinis, teisingiau net nes mensargybinis, o kaip ir palydovas, poetas, lyrikas, bėgęs iš Rusijos, nusipirkęs šį namą, nuo bolševikų bėgęs. Žmona, kūšeriečiai ir gimdymo namai buvo, na, daug ir labai istorijų, bet be abejo namelis buvo atgaivintas dėl vieno žmogaus. Ir tik vėliau, bedirbant, bekaupiant medžiagą, taip kažkam tokia mintis prabudo, kad teisingiau būtų įvadinti abiejų brolių vardu. Jei šiandien mes dar kalbame lietuviškai, turėtume būti dėkingi ne tik Daukantui Valančiui, bet ir Antanui Juškai. Lietuviškų dainų renginiai, kuriuose sudėtas ne tik lietuvių kalbos grožis, bet ir istorija bei papročiai. Brolių Juškų muziejaus direktorius Arūnas sako, kad jei būtų jo valia, Antaną Jušką statytų į vieną gretą su pačiai žymiausiais Lietuvos žmonėmis. Ir dar daugiau, jei tik būtų jo valia, paskelbtų jį šventuoju. Tai man kelrodė žvaigždė Lietuvos padangė, tai šitas žmogus. Pirmiausia, labai geras žmogus, kunigas, kuris viską, ką uždirba, išdalina savo parapiečiam. Tai yra labai geras žmogus. Antra, gelbėja šaknis. Kiekviena tauta stovi ant trijų šaknų. Senasis tikėjimas prigimtinis, kalba, papročiai, dainos ir visa tai kita, kas teikia didelę dvasinę stiprybę, o manau, kiekvienas suvokiantis ir mokslinis dalykas, medicinius pripažins, kad dvasiškai stabilus, laimingas, stiprus žmogus dvasiškai ir fiziškai yra stiprus. Visos lygos per dvasinę silpnybę. A čia visas kompleksas, komplektas visas. Ir dar visa tai, visas gyvenimas, juk vėlgi vadovo, prisirenki pasakojimą. Nu, aišku, miręs 1880 metais, be galo senai. Nu, tai kaip, koks tyrimas mano, koks jo pažinimas buvo. Pirmiausia, kažkokia literatūra, skaitai, na, kas visa tai gan sausa. Man norėjusi kažko labai tikro šilto, bet neretas sovietmečių žmogus buvo išmokintas panevalia prieš savo valią skaityti tarp eilučių. Iš tai gaunu rankraštį knygos apie brolius Juškas, bet jinai uždraustas spausinti, rankraštis saugomas Vilniaus universitete. Leidžia nusikopijuoti, aš buvau tik trečias pagal registracijos lapelius, tik trečias ar ketvirtas žmogus, kuris ją skaitė. Gal skaitė daugiau, tiesiog registruoju. Ir va tarp eilučių jaučiu visai kitus jausmus. Faktai dėstomi, kai dar Stalinas buvo gyvas. Aišku, kad ta kalba būdavo rašyma, nu tokia. Dabartiniam jaunam žmogui paduotum, o juk mes buvom priversti mokintis tokiam stiliui surašyti dalykų. Ir kai tu netgi pusdurniu būdamas, suvokdama, kad ten yra marazmai visiškai. Ir aš susiradau tą žmogų, autorių, jo pensininką. Laiko tiek mėsų susibičiuliavom, vieną dieną jis man atveria.
kad jis iki 53 metų, tai yra pokarį, vaikščio per jo parapiją surinkdamas prisiminimus apie jį. Bet prisiminimus užrašinėjo iš žmonių, kurie, aišku, nebuvo matę Antano, nei jų senelė nebuvo matę. Aš prabėgau iki 40 metų, dar jo nepažinęs, nuėjau tuo pačiu keliu. Man atrodo, net ir kai kam iš atgaliečių siūliau kartu pakeliauti per jo tas kunigautas vietas. Kai kas iš atgaiečių mano bičių sakė, kas tau ką papasakosi, 19 amžiai mirėsi net ne Lietuvoje, o jai, aš sakau, bent 12, jeigu man žmonių paliūdys, kad kažką pasakojo jiem, tarkim, tėvai, seneliai. Vadinasi, mano nuojauta, kad tas žmogus buvo ypatingas, mane neapgauna. Tik didelį įspūdį, būtent gerumo įspūdį padarė žmogus, ilgai yra prisimenamas, nes... O žmonėm kas būdinga, kaip ir mūsų spauda, televizija šiandien ką įrodo. Kuo daugiau mėšlo, tuo labiau patinka. Vadinasi, šaukštas deguto statinė medaus pagadina. Čia tūkstančių metų išmintis sukaupta. Ne šiaip savo žmonės tai sakydavo. Ir staiga grįžtų po metų šlaistymosi per jo parapijas, tai čia ir Zarasai, Obelė, Antazavė, Ukmergė, Pušalo, tas Lydų vienai. Dotnuva, Alsėdžiai, Vilkė, Vėliona ir panašiai. Portretas žmogaus. Mano valia būtų, tai aš mažų mažiausiai jį paskelbčiau palaimintojų, be jokių komisijų. Na ir taip paskelbčiau, taip skelbčiau. Jeigu Lietuva turėjo kada šventai, tai jis buvo Antanas Juška. Šventvagiška, gal ir kunigas koks užpiks, o vaikam tokių rezijų skleisti aplamai gal ir negalima, bet aš turiu kalbėti taip, kaip aš suvokiu. Nesu dievas, nesu kažkoks tai ten arhangelas, ar dar kažkas, ar kitas šventasis, bet aš matau taip faktus. Paimuk šventojo Kazimiero gyvenimą, knygą. Tas. Imu Juškos gyvenimą. Aš tuomet nesuprantu, kodėl anas šventasis, o šitas nebe. Tai įsivaizduokit, šiltinė, maras ar kitos epidemijos, pirmas per žmonės, net laidodavo pas ir kas davo davės. Sudega ant arkių kaimą, suburė žmonės, veda pas Tiškevičių į Raudondvario dvarą prašyti, kad tas leistų miško pasikirs. Anas, kurį dabar čia baisiai stengiasi įamžinti ir kiša milžiniškas lėšas, nors šiame namelyje tik du daiktai senobiški už valdiškus pinigus pirkti. Tiškevičius iškvietė kazokus. Juškos gyvenimas galėjo baigtis ir kalėjime. Kalėjime ir buvo, ir sveikatą ten prarado. Bet koks pavyzdys, žmogus išeina iš kalėjimo, tampa dar linksmesnį, nors širdį šlubuoja, jisai dar daugiau žmonėm atsiduoda, aukojasi, toliau visiems viską atiduoda, net vienas kunigas rašo skundą. Tai įsivaizduojat, vien skundas apibūtina kaip gražiai žmogų. Čia tarsi skundžia jį, norėdamas parodyti, koks jis niekalas, a ten rašo, man kaip tik tą žmogų pakilėjo į padėbesius. Gėda savo luomui daro, viską mužikam išdalina, vaikšto pėšęs, batai nušiūrė, padalkai nubrizė. Tai čia pas gražiausias kunigo įvertinimas, kokį tik galima išgirsti. Vilkijoje kaip kunigas Antanas Juška klebonavo labai neilgai. Prieš tai jis dar garsėjo kaip labai geras kunigas, puikus ukvedys, prikėlęs ne vieną Lietuvos parapiją. Jis dalijo vargstantiems pinigus, šiaip tiesiog uždyka. Ten, kur Antanas Juška klebonavo, žmonės plaukte plaukdavo. Tačiau vieną dieną pasak Karūno Juška išprotėjo, liovėsi dalinti pinigus dikai dar daugiau, paprašė, kad jį pažemintų pareigose. Valančius pasimetė, jam labiau reikėjo rimto kunigo. Ir atsisakė tai padaryti, o Antanas Juška reikalavo pažeminti jį dėl vienos priežasties. Jis norėjo turėti kuo daugiau laisvo laiko, kad rinkti daineles ir žodžius, kad išsaugotų lietuvių kalbą. Jį tiesiog užvaldė aistra. Tiesiog vieną dieną žmogus susirgo baisia liga. Pats negyvenęs, nesidomės to, bet aš suvokiu štai, kad kunigauja, baudžiavos laikai, mato. Rekrūtai, vyriuką paima 25 metų į kariuomenę. Išlaiko. Badai, marai, sukilimai, karai, baudžiava, viską išlaiko. Reikia rasti atsakymą, iš kur žmogus, nu dabar įsivaizduokite, šių dienų jauną, ką ten jauną, bet kurį, kad ir mane, dabar paimtų laiko mašiną, aš
atgalios ten numeta, 19 amžiaus pirmą pusę. Po savaitės pasikarčiau, ko gero. Nu, gal jau nepasikarčiau, šiek tiek patirties yra, bet dauguma tai miestelėnų, vaikelių visokių, ko gero žudytus iššoktų nuo tiltų. Tai dabar dėl niekniekių tai daro kvaileliai. O jie ištveria. Antanas rando atsakymą. Tarp kitko labai įdomu būdavo, kad irgi ekspedicijos vaikščiojo, jau vilties mažai ką nors užrašyti. Dažnai žmonės nori pasidalinti savo patyrimais gyvenimo. Nu tai pokaris ten, kai kurie po pirmo pasaulinio karo dar jau nebuvę, yra tokių pabuvę patikėjų. Pasakoja, klausais, atrodo, pragarė žmonės buvo. Sakau, kaip jūs dėdė arba tetą ištvėrėte? Žinot, ką išgirdau? Sako, mes dainuodavome jie. Neaiškina kažkokio ten, bet kažkur duona susiveikė ir ką, ar ten pagerino savo, reiškia, materialinę kažkokį būtį. Ne, mes dainavom. Juška tą patį pamatė. Yra dainų, kurios žmonės pakylėja, sustiprina ir jiem padeda ištverta tai. Jis pradėjo tas dainas užrašinėti. Pradėjo konkursus rengti. Dainų karalienių pirmasis, tarp visko, šiame name įvyko 1862 metais. Jis parapijoje 39 kaimai žmogus randa, kaip išspręs problemą, kad sugundyt moteris ateit dainuoti visom vienu ypu. Tai čia 1862 metai. Nu, tai fantastika kažkokia. Tai kaip ilgai žurnistai netikėdavo. Jei galvoja, kad aš čia fantazuoju. Nu, yra prisiminimai, kai aš dar gimęs nebuvau. Užrašyti. Ir net knygelė leista kai kas. Nusiperka skarą šilkinę prabangę, puikiai suvokdamas, kad ta baudžiauninkė ar laisva valstietė tuo metu galėjo kiek nori to pitinį nusipirkti. Jis pasižaja čia, parodo prieš visą parapiją iš bažnyčios išėjęs skarą ir pasako, rinksiu dainų karalienės. 39 kaimai, išrenka kiekvieno kaimo karalienę, po to čia finalas, nu reikėdavo, ką jis ten darydavo. Savaime pirmiausia dainos. Reikia ir melodės jų šifruotų žašyti. Po to storiausia, kieno ilgiausia kasa, kuri pagamins patį skaniausią, pigiausią patiekalą. Na, lyg ir buvo dar programoje šokiai. Antanas Juška Vilkijos apylinkėse surinko apie 7000 dainų teksto, apie 2000 melodijų, aprašė vestuvių papročius, sudarė didžiulį 70 000 žodžių žodyną. Jis užrašinėjo dainas tiesiai iš liaudės lūpų ir užrašinėjo taip, kaip liaudis jas dainavo, o kaip užrašė, taip ir stengėsi išspausdinti.